važiavimą į Islandijos gatvėm. Jaučiasi oras, jaučiasi ir naujos padangos. Tvirčiau kažkaip ant pagrindo. Bus labai įdomu išbandyti bekeliai. Gavau padangas ir viskas. Taip ir gavos, kad dabar turėk bėdą. Nepasitikrinau viską, dabar bandysim žaisti. Prisižaidžiau jau gerą pusvalandą. Bandom toliau. Nu, įrankių čia yra. Gerai, aš irgi savo turiu, mano praktiškai, mano tiks viskam irgi. Nes su savo įrankiu realiai visą dviratį išrinkau. Čia dar galima palikti tikriausiai kažką, bet čia kainuoja ir man atrodo nemažai, tai aš geriau visai viską paliksiu mašinų aikštelį pabandysiu. Tai va, o šiaip reikia nusipirkti internetą dar ir reikia dujų balionėlę. Dujų balionėlį sakė žmonės, kurie čia jau buvo, kad galima rasti kempingos arba bus degaliniai nusipirkti. Internetas parduotuvėje, tai pažiūrėsim, šiandien spėsiu. Tai va. Geras šitas įrankis, kaip žirkutės, va kokios. Laisvai viską gali va nupjauti. Šiaip geras lausimas, kada sutemsta čianai. Nemanau, kad turiu daug laiko, dabar 11 valanda. Tai va, pabandom viską išpakuoti, parodys, kaip viską čia sudėjau. Nu va, taip atrodo viskas, kas yra dėžiai, tai praktiškai... Vyryklė, podukas, čianai įrankiai, peiliukas ir tas daugiafunkcinis dviračio, šalmas. Dabar taip dedu viską. Šitas buvo tam padarytas, kad būtų šitą apsaugot dalyką. Tada palapinė, kilimėlis. Miegmaišis. Kažkur kažkas užsikabino. Reik dabar atkabint. Kliūna kažkaip. Miegmaišio šnūras. Gerai, po to. Ir dviračio visi tašiukai. Čianai ir pats dviratis. Tai priekinius tašiukus sudėjau į galinius. Abūdų. Gerai, tas dar neįsitraukė. Ir vieną dar įdėjau. Ta, kur palapinę dėdu, neprašom pamamaišą dar. Čia nailas, šitas sunkesnis. Va šitas. Tai visas šitas bagažas 30 kg. Padangos. Dabar atsargiau išimt viską. Vairas irgi nuimtas, susuktas, prilipintas. Taip pat stabdžių diskai, šita vieta apsaugota, sėdynė. Va. Ir kad šitas strypas nepradurtų, dar irgi apiniotas. Nu ir viskas realiai. Nu dabar tiesiog reikia išsiimti viską. Čia dar va pedalai ir varžtai, tai dabar realiai praktiškai galima irgi daug ką atgal į dėžę dėti. Lagamino su kuprina taip pat. Ir tą dėžę bus galima nešti kažkur pasaugot. Čia išmest jau, reiks kito būdo. Nu ir viską dabar susidėti reik, susidėti tašiukus, rūbus ir panašiai. O taip atrodė dviratis. Vairas, o taip atrodė, iš pradžių norėjau nuimti šitą tik dalį, priekinę. Bet pas mane šitos priekinio tašiuko yra pritvirtinimas, čia yra vėl ir aš jos labai nenorėjau nukirpti ir iš naujo tai viską dėti. Tai po to nusukau jau kitą, kad pasisuktų žodžiu ir va taip būtų. Tai viskas kaip ir gerai gavosi, tiesiog gavosi taip, kad bereikalingai išsukau šitus varžtus. Tai va, nu ir pedalai jo, tai jo, ten irgi sužymėta kuri pusė ir panašiai. Čia viskas atrodo saugiai, stabiliai, čia tikrai tris kartus apiniota, čia gal du, čia irgi gal du.
Tai va, gerai, reiks susitvarkyti šitą betvarkę. Pusvalandžio, čia nai kuprinė, lagaminas tuščia. O čia jau pasirašiau kaip ir techniką. O, čia rūbai, čia tokie kaip vaistai, pašildintojai, kojinės, rankšluostis, tokie visokie higienos dalykai. Pompas, kilimėlės, virtuvės šiek tiek. O čia na jau miegmaišis, nuo lietaus, batai, antri batai. Nu čia tada palapinė viduj, šalmas čia eina viskas ant dviračio. Čia pedalai ir panašiai ir įrankiai. Nu tai čia jau toj va dabar prieisiu. Kaip ir, va taip, padangas va naujos. Jo, bandysim, patestuosim, pasižiūrėsim, kaip šitos padangos. Turėtų būti gerai, tokie maram. Dabar einam prie dviračio. Nu va, tai buvo supakuoti virtuvės įrankiai, peiliukas su daugia funkciniu ir pedalai su visais varžtais. Saugiai, vairas, pirmą ratus gal įdėsiu ir pedalus. Tada jau pasižiūrėsim tą vairą, kaip papersiu, nes dabar tai nelabai. Tai va, nes priekinė šakė dabar slenkasi. Nu žodžiu, nice. Nu, kol kas pripučiau iki 2.4, 2.3, gal reiks daugiau, pažiūrėsim. Tai va. Statomas, dabar sėdynė. Kaip čia nai, tarp padangų ir šitą. Šiaip čia gal labiau priveržti reikia šitą vietą. Kažkoksai didesnės padangos. Tokios storesnės ir viskas. Ta galima irgi čia koreguoti visaip. Gal kažkaip iš kelio. Pasukiuot reikia vieną į kitą pusę, bet čia jau nelabai sikasi. Čia nebent tik atsilaisvins. Čia priviršta. Nu gal nelies. Tuoj vėlę pritvirtinsim iš su tais įrankiais savo neturiu šitam varžtukui. Nieko baisaus. Jo, einam vairą dabar. Nu va, po kamino nuvažiavau 573 km šitą dviračių per mėnesiuką. Dabar įdėsiu spidometrą, čia prisukau šitas dabar vietas, šitas, kad nesislankėtų. Dabar dar šitą reikia sutvarkyti, lygtais kaip ir buvo, plus minus pagal nutrintas vietas, matasi šiek tiek. Šitą prisitvirtinsiu laikiklį tuoj. Reikia nusistatyti iš naujo spidometrą. Tuo mes čia nustatysim. Nu, ir dar pedalai, aišku. Nustatyta. Pakoreguota, nes priekinis tašiukas, kad netrukdyti šitam, kad laikyti vairą irgi ne. Šitai dar šoną reiks paslinkti, dabar reiks šitą vietą sutvarkyti. O šitą vietą su vairu dėl varžtų, pasižiūrėt iškelį, kaip buvo nusifotkinus, kaip buvo. Tai jo, teisingai. Jo, viskas tarko galima bus sukti ir kaip buvo apačioj, tai yra šitus blogai uždėjo, reik pakelti viršų. O kaip gerai, kad nusifotkinau. Nu va, dabar teisingai. Nu va, žodžio, prieš laikrodžio rodiklę viską užsuko, prieš atsuko. Dedam ratą, teisim pedalus. Na, pagėlės dar norėsiu supūst iš tiesą. Na, reikės mano vėl. Taip, stabdžiai.
Šitų ir veikti. Veikia. Super. Dinamo veikia. Šviesos turėsim naktį. Dar aš labiau papūst biškelį, bet dar reikia pedalus uždėti. Tada viską dar patikrint ir panašiai. Vėliavėlę pritvirtint su kažkuriuo iš šitų, nes aš vėliavėlį įrankį neturiu. Čia gal bus mažesnis tasai Mars. Čia tik didelė. Vėliavėlė. Reikiamo. Nežinau, ar bus šiandien, nu bet nieko. Nu, liko pedalai. Eiliškumo tvarka, nežinau, gal reikėjo pedalus ir pirmą išties, bet aš kažkaip dabar ant galą pasilikau. Dar ir tada patestuosim šiek tiek. Galvoju, reikia nuvaryti degalinę parduotuvę. Į kempingą sumontuot vlogelį ir šiandieną jau užteks pasiruošti rytoj, pasiruošti kelioniai ir viskas. Dabar pradėjo linoti šiek tiek, bet saulė šviečia. Nėra taip, kad va tapniuk ir nieko nesimata, viską tu matai. Tai va, tai gerai, dabar pabandom dar pedalus įdėti. Ir viskas. Nu matysim, čia man labai patinka kažkaip, bet nu neliečia, neliečia, čia dar daug vietos. Ką jūs manote? Viskas. Pedalus įdėjau, dar privežiau, kaip tik buvo įrankis, kurio man reikia, tai labai gerai. Tai dabar realiai pirma, tai 2 valandas užtrukau, bet aš taip ramiai patikrinant, dar reikia prasimint ramiai. Dabar einu, pabandysiu paieškoti šitai dėžį vietos, kur ten viduje lagaminas. Nu viskas, viskas dar. Reikia prasitestuoti vis tiek, ar niek šiandien nekliba panašiai. Bet kaip ir viskas veikia, kaip ir viskas tiesiai, padangos gerai, labai smagi šiaip vieta iš ties. Manau dabar kažkur. Nu dabar buvau toje būdeliai, žmogelis sakė, geriau paklausko oro uosto vėlui, bet žinau, kad oro uostas tikrai užsikėlęs kainas. O ten mašinų nuomas visokios aikštelės yra, visokiausių čia pilna, einu tiesiai, tenai paklausinėsiu kaino. Pabandysim. Viešbutuką, tikrai viešbučiai turi vietų, visokių rusių, gal jie sutiks saugiai. Arba ten nueisim į Europkarą, Avis, štas visas nuomas mašinų bendrovės. Na, viešbutukas sakė priimtų ir maždaug 6 eurai per dieną, tai 3 savaitės plus minus. Kadangi dar neturiu atgalinio, pirksiu šiom dienom, norėjau pasižiūrėti, kaip čia su skrydžiais, kaip čia viską. Tai realiai 7 × 3 × 6, 126 eurų, taip ir sakė, jo. Daug, labai daug už tokį dalyką. Apiplėšimas vidury dienos. Europkaras sakė ne. Čia va, pavyzdžiui, dujų balionėlių yra, bet kažkokie tuščias. Neimsim. Einam, va tenai dar kažkokie įmonė yra. Sako, pasiklausti ar porto, tai ką daryti realiai? Tai nesivešėki su savim lagabino. Dar variantas dėžę palik, bet tada labai daug rizikos. Absoliučiai. Per daug rizikos. Ai, pabandysim tenai paklausti dabar šitų. Čia sudėtingiau bus, nei maniau šitą vietą surasti. Dviratis lengviau susirinko, negu čia. Na, aš su šitą nuotrauką bevaikščiodama. Šitie irgi neturi. Tai einam dabar dar į Sikstą. Nu, jeigu ką, viešbutis, o ką daryti. Teks palikti. Daug išlaidų šio kelionį. Nu, bet normalu, Islandija. Visi sako ir siunčia į oro uostą.
Tai, nu, nuėmėm, pasižiūrėsim. Nieks va taip ne. Einu dabar iki oro uosto. Ir pasižiūrėsim, kokios ten kainelės. Arba šitom hotelį. Vaikas dar stovi viskas ten parkuoklas. Ten vaikštų. Ten kameras ir viduje, tai ramu kažkaip. Čia mačiau policijos. Pačiam oro uoste nieks nieko nežino informacijos. Šitas būdelė, vieta, nieko nėra. Jep. Žodžiu, kol kas, manau, kad nešu šitą hotelį, tegul jie tam turės, saugiai bus žinos užtat. Prie pat oro uosto, viskas bus patogu ir grįžus. Damušiau kažkieno į uostą, žodžiu. Einam. Lyg to hotelio, man atrodo, jis tenai dar pastovi tegul. Gaila, irgi laiko labai. Čia laukti, neaišku, ko tai. Nereikia. Palikau aš tą dėžę, žinokit, saugiai, ramiai, yra kaip yra, daug išlaidų. Bet nu, ką daryt? Noriu keliauti, turiu tikslą, reikia suktis kažkaip, galbūt buvo galima kažkaip taip galvoti, bet minus 100 eurų. Nu, žodžiu, dabar reikia prasivažiuoti dar su šitus dviračių, pasitikrinti, ar viskas gerai prieš šitojų. Akinukai. Žodžiu, šalmų sudėjau. Girdisi. Liečiasi šiek tiek. Vienas varžtas, man atrodo, bet taip paviršim, paviršim. Įdomu, kas bus, jeigu atsisėsi. Nu, va, trukdo šiek tiek tas varžtelis, man atrodo. Didesnis svoris. Ir viskas. Ir kaip čia geriau padaryti dabar. Pabandom nuimti palapinę gal. Nu, čia dar ne pabaiga, reikia vėl išimt ratą biškelį sukeisti. Per daug žemai šitas, pabandysiu kažkaip kitai padaryti. Jo, toj. Vis tiek šiek tiek liečia. Galima pabandyti tenai. Į tą pusę tada labiau gal. Jeigu atveršiu, tai į bagažinės nelaikys. Čia liečia, nepatinka man. Ar jau bus gerai? Kaip čia taip? Įlys kažkas greit, man tam pradurs viską. Tuo uždėsim ratą, pažiūrėsim. Kažkaip. Problemytės, čia tvarštas per ilgas. Viskas kaip ir gerai. Nu. Bet šiek čiūrit liečia vis tiek, varžtas per ilgas. Šiam dalykui atsarginio aš net neturiu, man atrodo dabar. Galima šitą paslinkti ir kas iš to realiai. Vis tiek varžtas per ilgas, šitom padangom. Ir neturiu jokio, nieko. Nieko neturiu, negaliu sugalvoti nieko. Nu, pabandom dar kartelį. Arba varžtas liečia, arba šita dalis liečia. Šitą bandysim kelti, nežinau. Nepatinka man. Rankos, kaip visada, išsukau šitą varžtą iš čia. Jisai yra trumpesnis. Pabandom. Įsukus čia ilgesnį varžtą slankės, bet dabar jeigu prisuksiu čia trumpesnį, tai neturėtų kliudyti, nes gaunas vis tiek tas pats. Reikia pabandyti. O po to gal kažkaip kažkur varžtą gausiu tokį patį, pavyzdžiui, tuoj. Dabar tikrai neturėtų kabinti šiek tiek slankės, bet nu gal nieko. Bet čia mažesnis, dabar nekabins, aišku, negerai vis tiek, bet nu, reikia pabandyti įdėti. Galima šitą palikti taip. Tuoj pažiūrėsim. Nu, ką daryti realiai. Nenoriu važiuoti, kai liečia, nes bus blogai. Čia nieko neliečia.
Tai gal reik dar pabandyti pakeisti vietas. Dar pasižiūrėt, kaip čia laikys. Kaip ir palatoje. Tai va, kitą kartą, kai pirksit naujas padangas, pasitikrinkit šitą dalyką. Aš nepasitikrinu. Opa. Neliečia dabar tvarkoja. Ant kiek taip dabar bagažinė pritvirtina ta. Irgi sunku pasakyti. Pažiūrim, pavažiuom, 15 km pažiūrėsim. Nepasakyčiau, kad baisiai stabilus, sakykim, va tai va. Bet va čia ir yra tas, kad naujos padangos atėjo dieną prieš kelionę. Vieną priputėm, bet neįdėjom. Sakau, duokit, iš karto varysiu pakuoti, nes taip ir buvo, kitos net nepriputė ir nepatikrinau, ar čia liečiasi su pagažinė ar ne, nes viskas buvo nustatyta pagal senas padangas ir dėl to dabar atsirado tokių kliučių. Tai va, nu, matysim. Greičio lentelė visoms transporto priemonėms. Nu va, nusipirkau maistą už 25 euriukus, tai visai kainuoja čia dalykai, tikrai. Bet gerai, turim. Dabar reiktų dujo balionėlę, bet gal rasiu kempingą arba degaliniai. Rajonas. Miestelio. Va, pasimato gražus peizažas. Va, pavyzdžiui, dizelis, tai 2,14 €. Čianai. Nu, Islandų dvirtakiukas. Tokiam mažesniam miestelį. Padori. Jaučiasi svoris. Vėjas dar šiek tiek. Bet kalnai matosi. Tas žygu. Vaivorykštė. Ir pirmasis lietus. Pusė 7, po truputį leidžiasi saulė, tai praktiškai laiko minimui iki 7 bus. Klausimas nuo kelių ryto ir to reiks pasižiūrėti. Tai atvariau tokį kempingą, sakė statytis palapinio ten toliau, nes jeigu lis naktį, tai čia biškelį bus balas ir bus toks kaip ir baseinas, tai ten statytis reikia ištestuoti ir įrangą. Tai va, kiek čia numyniau, kokį 15 km, tai jau toj 7 bus, kiek čia va, palato jau 2-1, net 2-1 jau gerai. Tai va, tai pasinaudosiu ir dušu ir elektrą. Tai gerai, toksai testo naktelė tokia. Pažiūrėsim visą įrangą. Žiūrim čia, va, matot laikosi. Nei kliūdė, nei nieko, viskas tvarkoja. Įdomu, ar tas mano rastas varžtas tiks išties. Tai va, bet dabar, manau, einam satytis pirmą palapkę. Tada viską pažiūrėsim. Nu, pasidariau viską, dviratuką taip paliksiu, gal dar spidometrą tik tai nusijimsiu. Tai va, tai viskas viduj va taip, kilimėlis, mėgmečiais, išbandysim šiandien. O dabar reikia įtpraustis. Oi, grįžau įsipraustus, tai labai gerai, o tokios ilgos kelionės. Taip, tai tas namukas, kur švieti, ten maždaug yra virtuvėlė, ten eisiu dabar ir krausios techniką ir sumontuosiu blagelį. Tenai va dušai, tualetai, čia irgi kažkokie namukai, nežinau net. Tai aš sumokėjau 13 eurų realiai, bet už elektrą tik po 10 eurų dar daugiau, bet man, nežinau, nemokėjau, ta prasme. Tai eisiu ir pasižiūrėsiu, ar reiks dar susimokėti ar ne. Šeimininkė, jinai čia būna tik rytais ir vakarais, tai kol kas jinai išvažiavo ir pradeda dalyti. Tai gerai, tai eisim kaip tik į tą virtuvėlę, tai aš manau, jau šiandienai, šiai dienai tiek daug visko, žinokit, įvyko,
sunku net nupasakoti žodžiais iš ties. Sunku net parodyti, sunku susikoncentruoti labai ir toj koncentracija viskas į kelionę. Šiandien buvo viskas chaosas, tai va, bet viskas gerai. Tai va, einu dar sumontuosim blogelį. Ačiū labai, kad žiūrit, ačiū labai, kad sekat. Ir jeigu yra tik noro ir galimybės, tai galite mane paremti. Mano kelionės išties, tikrai nuo širdžiai padėkosiu, jau dėkoju. Tai va, tai... Dar irgi kol kas šviesu, bet jau tuoj 8, tai labai gerai. Tai va, tai... Žodžiu, tai... Iki rytojus ryto, pažiūrėsim, kaip čia seksis naktį. Ate.